And the
Thank you.
Donc, hey, on met un peu de prêt, on part pour les gars. Tai pabaiga, ai ai ai, kokia pabaiga, liūdna. Dava, dava. Yeah.
akvariumų kautų neužtenka? Jezubai, matau, dar išgerti reikia prieš pakartojant. Dar nesidalino šakės? Ko šnapso yra, tau galim grot? Ne, Tomukai, šnapsas tai šnapsas, bet galim, bet dar vieną, dar. Bet tu negaliu taip sausai grot tą gabalą. Pasibaigę, dar gulis, blėt, trūčios. Tai jauskitas apšildyti. Come on!
Thank you.
Yeah.
Thanks.
Yeah.
Evo me, Amir, pre, on pabojga! Ruke drogo! Leka, Valte, kod je! Tri pabojga, aj, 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 kokja pabojga, lorna, daba, daba. Yeah.
tebės. Ačiū. Ačiū jum. Dar kartą. Dar kartą. Dar kartą. Dar kartą. Dar kartą. Dar jums tautų neužtenka. Jo zubai matau dar aš dar kreidę prieš pakartojau. Ko šnapso yra, tau galim grot. Ne, Tomukai, šnapsas tai šnapsas, bet galim grot. Va dar vieną, dar. Bet tu negaliu tik sausiai grot to gabo. Pasivaigę, dar galas, blėt, tručios. Jauskite apšildyti. Hey!